Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, gerbėjami Patreonai ir tie, kurie dar ne Patreonai, bet jais taps greitai. Šiandien temos matot ir pradėsim nuo Pompeo 60 dienų ultimatumo, kuris jau... Taip, kuris baigėsi penktadienį ir vakar jau prasidėjo procedūra Amerikos išėjimo iš... Trumpai priminkim, kas tai buvo. Taip. Kontekstą. Gruodžio pradžioje Amerikos valstybės sekretorius Pompeo, jisai lankėsi Europoje, susitiko su NATO visais sąjungininkais, pristatė Amerikos žvalgybos informaciją apie tai, kaip Rusija pažeidinėja trumpo vidutinio nuotolio raketo apribojimų sutartį, sukurdama draudžiamą raketinės ginkluotės sistemą. Visas NATO pareiškė jam pritarimą, kad tai yra iš tikrųjų pažeidimas, reikia imtis priemonių ir Pompeo davė Rusijai 2 mėnesius laiko, kad jie Rusija apsispręstų arba grįžtama prie sutarties laikymosi ir naikinamos raketos, kurios pažeidinėja sutartį, o Rusija šiuo metu jau yra pagaminus ir skleidžianti 4 divizionus, kaip jie vadina, mes sakytume 4 batalionus tų raketų. Arba Amerika tokiu atveju oficialiai paskelbė, kad sutartis jos taip pat nebeįpareigoja ir pradeda kurti analogišką savo ginkluotės, nukreiptas tiek prieš Rusiją, tiek prieš Kiniją. Na, Rusija, aišku, visados aiškino, kad čia amerikiečiai klysta, kad čia nieko panašaus nėra. Paskui buvo susitikimas sausio pradžioje delegacijų, tiek Amerikos, tiek Rusijos pusės. Amerikiečiai labai aiškiai išdėstė savo argumentaciją, pasakė, kad arba, Rusai pasakė, kad jie nesutinka ir kad amerikiečiai visiškai nenori įsiklausyti jų argumentus. Jau tai kažko tai tikėjosi. Ar čia buvo akivaizdu, kad Rusai nepriims to ultimatumą? Ne, tai buvo visiškai akivaizdu, kad jie nepriims, bet jie matyt tikėjosi, kad amerikiečius užlauš europiečiai. Ok, toliau? Ir čia nepasitvirtino tas jų viltis, kadangi iš tikrųjų europiečiai puikiai supranta, jog tos raketos, jeigu jas Rusija jau pradėjo skleisti, jos yra nukreiptos prieš Europą. Amerikos jos nepasiekė. Na tiesa, jeigu ten nuvežti tolimuosius rytus, kažkiek tai būtų galima užkabinti Aliaską. Tačiau nuo pagrindinių tų vietų tai nelabai. Ir kadangi Europos suteikė pilną paramą Amerikai, oficialiai paskelbta dabar jau, kad Amerika pradeda išėjimų procedūrą. Tai yra dabar yra 6 mėnesiai, per kuriuos, jeigu per tuos 6 mėnesius abi pusės nepasiekia kokio nors papildomų susitarimo, tai sutartis nustoja galioti metų viduryje. Ir tada apie pusės laisvos, toliau ginkluotis kaip toliau nori. Na, Rusai paskelbė, kad jie žinoma, start būtų nieko prieš, tačiau amerikiečiai kaip, giliai klysta savo suklydimuose. Jie vat, buvo ten sukvietę karo atašę, tiesa iš NATO niekas neatėjo, Maskvoje pademonstravo tą savo raketos paleidimo konteinerį, ką berods, Vokietijos užsienio reikalų ministras, kaip tik tuo metu viešėjo Maskvoje, pasakė, žinot, sako, bet tas vat, gulintis vamzdis, jisai absoliučiai nieko neparodo ir neįrodo. Rusai baisiai pasipiktino, kaip čia vokietis, supranti, juos pasiuntė velnio. Kažkaip iš tikrųjų iš rusų pusės suprantamas pasipiktinimas. Žinant, kaip Vokietija draugauja su jais, tai galiausiai Vokietija supranta, kad tos rusų raketos tai jos nukreiptos. O ir dabar Amerika pirmiausia pereina toksai pirmasis veiksmas, tai jie pradeda gaminti ir instaliuoti ant savo turimų tarpkontinentinių balistinių raketų dislokuotų povandeniniuose laivuose mažo galingumo kovinius užtaisus. Čia kur visa esmė trumpo vidutinio nuotolio raketų. Tai buvo savo gale ir savo pasiekimo atstumu taktinis branduolinis ginklas. Arba operatyvinis, bet tikrai ne strateginis. Frontavoj. Kažkas panašaus. Gal ne visai fronto, tai ten artilerijos vediniai, bet čia, na, sakykime taip, tai yra tokios galvutės kovinės susprogdinimas, kokie yra ten, tarkim, tuose rusų kalibros, arba kaip tas jo sausumos variantas vadinasi novatorius. Na, sakykime taip, tai nepagrindas globaliam branduliniam karui. Ir visa rusų... Atsiprašau, taktinės šiuo atveju reiškia, kad nukreipto prieš kariuomenės susitelkimą, negu prieš miestus ir... Taip, tai yra taškinis smūgis. Taip, gerai. Šita rusų strategija iš esmės yra nukopijuota ir surusinta Amerikos strategija iš šaltojo karo laikų. Tai yra būtent analogiškų būdų savo laikų Reiganas privertė sovietų vadovybę pirmiausia prarasti ramų miegą, paskui prarasti sveiką protą ir galiausiai kapituliuoti. Ramų miegą nes taikė į Kremliaus langus. Taip. Nes kadangi tai buvo peršingai ir sparnuotosios raketos, amerikietiškos,
prieš 30-mečius buvo skirtos būtent ne Rusijos naikinimui, o Sovietų Sąjungos vadovybės naikinimui. Kas baisiausia, kas ir buvo pas baisiausias dalykas. Mes kalbėjome, bet pasikartoti visada skaitė. Dabar Maskva bando atkartoti tą analogišką variantą. Tai yra, jie paleidžia, nu, pavyzdžiui, Varšuva negerai elgiasi, nes blogai šneka apie Rusiją, arba Baltijos šalis negerai elgiasi, mes čia pastoviai šnekam prieš Rusiją. Ir tarkim, paimai paleidžia tokia nedidelį 15-20 megatonų, aš nežinau, kokia ten gale, bet apie tikinai nedidelį branduolinį užtais, kuris proks, aišku, baisus psichologinis poveikis yra.